aplikacija, tiesiog priminimui, pamastymui. Tai tu gali one click užsisakyti, tu gali atsiskaityti ir tu gali suteikti informaciją ir grįžtamą ryšį, tai yra tu kažką padarei, palikai tą fizinę lokaciją, tau gali atsiųsti, sakyti, kaip tu vertini, tau čia faina ar ne. Ja, kur grįžtamo ryšio surinkimas yra viena iš turbūt daugelio įmonių opiausių problemų ir diegia visokie sudėtingas sistemas, kai kurie diegia paprastas, tiesiog ar tu referuosi ar nereferuosi, bet galiausiai tas surinkimas yra metodiškai valdomas, jis gali būti labai labai prasmingas. Tai appsai įgalina tokius dalykus padaryti labai labai paprastai, vieną kartą sumodeliavus protingai procesą ir pasitelkusi pagalbą appsą. Skaičiai. Skaičiai Lietuvoje mes ėmėm GFK, ėmėm Nielseną, buvo vienos kompanijos užsakymų padarytas tyrimas, ėmėm Omnitelio, nes mes labai glaudžiai bendradarbiavom skaičius ir mes pridėjom savo prognozes. Aš 13 metų buvau bankininkas, tai sau leidau paprognozuoti, atsižvelgdamas į tam tikrus parametrus, tokius, kaip sakykime, koks yra vidutinis telefono gyvenimo ciklas, kaip dažnai žmonės keičia juos ir kitus dalykus. Pasižiūrėjęs užsienio praktiką, tai nu, turėkit omeny, kad tai nėra faktas, bet mes verifikavom su nemažai didžiųjų telefonų gamintojų, žvelgiant į jų pardavimo planus. Tai jeigu jų pardavimo planus visus sudėjo, tai šitie skaičiai turėtų būti dar didesni. Tai faktas, kad kai kurie iš tų gamintojų tikrai neperformins, nes nu, visi sako, kad čia mes va, tiek parduosim, tiek, bet tu sakai, jeigu tiek parduosi, tai virš 100% gaunasi, tai kažkam tikrai nepasiseks. Bet kalbant apie Lietuvą, tai metų pabaigai buvo 840 tūkstančių išmaniosios įrangos ir šių metų pabaigai bus 1,6 milijono. Tai yra skaičiai, tai yra labai jau daug vartotojų. Ta, ką pasakė taip pat Nielsenas, kad galiausiai, kai paklausė, pusė iš jų nežino, kas yra appsas. Nu, tai reiškia, kad operatorius super padarė darbą, kai tavo seną noškę pakeitė į kitą, bet jis užmiršo paaiškinto, ką tu dar gali su tuo daryti telefonu. Tai dabar, kai kurios, sakykime, mes Omniteliui ten padarė programėlės ir technologiniais būdais, bitė padarė išmanumo mokyklą ir visi operatoriai supranta, kad nu, jeigu tu vartotojui nepaaiškini, tai galiausiai jam ir nereikia tavo to data plano, nes jis nelabai supranta, kam jis jam reikalingas. Jis ten grįžęs namo prie Wi-Fi prisijungia ir jam to pakanka. Tai pusė jų nesinaudoja, ne? Tai reiškia, metų pabaigai mes galim daryti prielaidą, jeigu operatoriai dės įdirbi ir iš pusę truputį daugiau pradės naudotis, 60-70%, tai taip galim pasakyti, kad turbūt arti milijono žmonių mobiliakose kažką darys su appsais ir kitais dalykais. Tai jau yra skaičius, kuris nu, verčia susimastyti, kad gal reiktų ten kažką daryti. Čia tiesiog tai, ką sudėjom, yra ten telefonai, čia planšetai, ne, ir čia metų pabaigai. Tiesiog, kad padidinti. Čia yra ezis, tai yra ta situacija, kuri yra dabar de facto, kad matytumėt, kaip per platformas pasiskirstis. Šitos to to be paveikslo mes nepaišėm, kaip ten pasiskirstis, nes yra daug tokių nežinomų komponentų ir paskui, kai eisiu per detales, ten, kur mes matom prognozes, galėsiu pasakyti. Bet mastant planšetų, bus metų galui 300 tūkstančių parduota, gruodį jų buvo parduota 13 tūkstančių oficialiais tyrimo duomenimis, kiek dasipirko iš visokių eBay ir kitų, aš nežinau. Tai per šiuos metus bus parduota tarp 150 ir 200 tūkstančių ir dabar yra de facto rinkoje apie 150 tūkstančių planšetų turinčių. Tai infoteimantas ir, sakykime, planšetas bus labai daugelio namų ūkių rankose. Mes žiūrėjom, ar tolygiai skirstosi ir kiek žmonės turi appsų. Tai Lietuvoje dėkinga situacija yra maždaug kaip prieš pasaulyje prieš porą metų, tai yra dar lietuviai savo telefone turi labai nedaug appsų. Kas reiškia? Kad jeigu jūs gaminsitės juos, jūs papulsit gal net jo pirmą ekraną. Kas reiškia, kad kai jis nuolat pasikraus telefoną ir nuswipins, jis matys jūsų logo. Jeigu jūs dar darote appsą protingai, kad jūs, sakykim taip, neperkraunat, bet periodiškai nusiunčiat jam push notifikacijas, kas yra nu, iliustruotas SMS-as, jeigu taip galima pavadinti su praplėstom galimybėm, jūs galėsit jį pasiekti. Kalbant apie push notifikacijas, tai jeigu iš SMS-us dabar siunčiat per kažką, mokat, nežinau, 5 centus, push notifikacija kainuoja 0 centų. Ne? Tai jeigu jūsų kiekiai yra pakankamai dideli, 100 tūkstančių, jūs padauginkit, kiek jūs suplojate tam tiekėjui ir pagalvokit, jeigu aš galbūt pasigaminčiau appsą ir konvertuočiau ir vietoj to siūsčiau push notifikacijas, jūs galiausiai gausite, kad jūs appsą galit pasidaryti for free. Nu, jeigu taip šnekant. Bet čia turbūt tom įmonėm, kurios
naudoja didelius kiekius e-mailų ir push notifikacijų ir SMS. Prognozės. Tai trumpai, pusė bus buki, pusė bus protingi. Nu, paprasta kaip 3 kapeikos, ne? Tai bukiems vis tiek reikia visų likusių rinkodaros priemonių, nes dėja, ta prasme, yra ir ta tautos dalis, kuri neturėjo, neturės, nesuprato ir nesupras. Ne? Ir jiems tikrai reikia nusiųsti ir brošiūrėlę, ir jiems reikia ir teliko reklamos, ir visų likusių dalykų. Ne? Nu, taip yra. Tai, kaip sakė, mobile appsai nėra 100% atsakymas, bet jeigu jūsų verslas žiūri ilgiau negu vienerius metus, šiaip Lietuvos verslas praktika parodė labai retai, turi biudžetus ilgesniem nei vieneriem metam, geriausiu atveju ketvirčiam, taip jau link metų, taip toks truputį rūkas, jeigu klausiu, ką tu po 3 metų, kaip tu verslą matai, tai iš vis dažniausiai būna toks nu, labai stiprus rūkas, toks apsiniaukęs, debesis. Tai jeigu žiūrit ilgesnėje perspektyvoje, tai verta pagalvoti, nes tai yra ta karta, kurie auks ir jeigu kol, sakykime, pasaulyje jau yra 1,5 milijono aplikacijų, tai jeigu jūs sukūrėt pasaulinio lygio aplikaciją, jūs jau turi turėti pakankamai daug pinigų kišeniai rinkodarinių, kad prasimušti ir prasibrauti, ne, jeigu čia į lentyną šidėčiau 1,5 milijono produktų, nu jau tam pasunku. Bet jeigu pažiūrėti visus ten Apple'o, Android'o reitingavimus, jie lokalių kalbų appsus truputį nu, labiau, sakykime, turi prioritetą. Ir lietuviškų appsų nu, dabar yra per, va, mes suskaičiavom tuos 2 maždaug su pusę metų yra sukurta viso labo apie 2-300. Kas reiškia, kad vartotojai auks su jumis. Tai faktas, kad kaip ir bet kuris kitas produktas, jūs įdėjote į App Store, pradžiai jį pasigaus, bet jeigu jūs nebusit susiplanavę sekančių rinkodarinių žingsnių, tai jis po poro savaičių iškris ir parsigražint bus sunku. Ne? Tai ir tą patį launchą reikia būti labai labai gerai susiplanavus. Neužtenka į App Store įdėti, reikia visgi turėti ir kažkokių tai rinkodarinių veiksmų, pasiplanavus, kaip tą appsą vėrnisą didinsit kituose kanaluose, ir darysit ten, sakykime, cross-marketing kažkokius tai veiksmus, tiek galbūt truputėlį pilsit pinigų į ten mobile Google AdWords'us, kur Lietuvoje apskritai turbūt labai mažai specialistų yra, jeigu taip atvirai šnekėjom su Google, tai jų nėra kol kas, nes jie tvarkosi su savo agentūromis web'e pradžiai. Tai yra tokia situacija. Planšetinių kompiuterių, jau sakiau. Tai turėkit omeny, vartotojai namų ūkiai, dar vat vakar specialiai grįžom iš vieno kliento, pasižiūrėjom, o kas vyksta smartphone, smart TV, ne, kurių, nu, po truputį daugėja. Nu, tai, pavyzdžiui, LG modeliuose yra truputį TV3 Play kažką daro, yra tuščia. Jeigu tu telikų parduodama pakankamai nemažai, ne, nu, tai irgi yra aplikacija, nu, mobili pavadinkim. Gal jūs galėtumėte ten atsidurti titulinėme, gal net su LG susitartumėte, o gal padėtumėm susitartum. Tai čia yra, nu, kaip kažkada buvo atsiminkit teletekstas ir ten, nu, vienokia, aišku, ten nieks nelabai eidavo, bet, nu, ir tai ten turėdavo pakankamai, sakykime, kažkiek tai srauto. Tai dabar lygiai tas pats, visi tie Smart TV yra galimybės, ne? Ar jūs jas pasinaudosite, tai tik jums pamastyt, aš daugiau galiu tik pamastyti, nu, supažindinti, jūs galvokit, ką galima iš to įspausti. Nes tie didieji gamintojai jiems irgi reikia lokalaus turinio, vertę kuriančio turinio, kad tenais atsirastų. Ir jūs iš principo nu, kaip čia, vieną kartą pasidarot ir nuolat kabot, iki tol, kol daug neprisikurs. Trečia prognozė ta, ką pastebim labai didelį trendą, tai tos įmonės, kurios turėjo ir turi daug mobilių darbuotojų, jos pradeda, sako, nu, kažkaip man įdomu kontroliuoti, man įdomu lyginti darbuotojų efektyvumą. Ir pradeda telktis tas priemonės, kurios nu, yra labai paprastos, tai reiškia, diegiame sistemas, kur yra centralizuotas darbų valdymas, vienoje vietoj suvedami darbai, žmonėms yra paskirstomi ir žmonės savo darbo dieną vietoj to, kad, sakykime, standartiniai procesai ateina, jeigu yra koks nors kick-off, rytinis mitingas ateina, kas ką daro, ten pasišneka, ne, visi išsiskirsto, vakare arba kitą rytą vėl ten subėga, ten supildo kažkokius meeting memo. Tai šituo atveju tu sakai, nereikia tau važiuoti, aš kai vadovas galiu viską matyti, nu, paspaudžiu web, atsidaro ir matau, kiek kas yra, žemėlapį ir galiausiai netgi kiek kas paperformina ir eliminuojat visiškai popierių. Bet, ką noriu pasakyti, įmonėm, kurios turi mažiau nei kokios 6 žmonės, su kai kuriom įmonėm, kuriom mes diskutuojam, tai mes labai taip atvirai klausim, tai gerai, sutaupysi laiką.
tu tiki, kad apibėgs jie 15% klientų daugiau, jeigu ne, tai tada sakom, net nedarom, nes tau neatsipirks ta investicija. Mes taip pat klausim, o jeigu tu sutaupysi, tu pasiruošęs atleisti vieną, nu ir tada pradeda čia vienas Kaune, du Vilniui, nelabai yra ką atleisti, ne? Tada sakai, tai nebent tu tą sumą už apsus sutik, kad tu moki už komfortą, kad žmonės kontroliuojami, kad jie biški labiau pasitempia, kad gal sekretorė turi mažiau darbo, kurį galiausiai kažką suveda, bet tai ir tiek. Tai sakyčiau, tos įmonės, kurios neturi pakankamai daug vienodo tipo darbo dirbančių žmonių, tai ne vieta, bet Lietuvoje iš tiesų pamatėm labai daug įmonių, kurios šitų procesų visiškai yra nesusitvarkiusios ir yra bardakas. Ir čia yra niša. Valstybinis sektorius. E-pažangos projektams skirta 117 milijonų pinigų. Ten pliekėsi gal 5 didžiosios kompanijos, tai galim pasakyti, reiškia, per 2 metus jos kiekviena susivalgys po maždaug 20 milijonų. Mobilo, aišku, ten yra labai nedaug, bet tas, kas žavu, maždaug kas antram projektą yra mobilo jau užuominos. Reiškia, valstybė pradeda mąstyti ir visgi pradeda galvoti, kad nu faini tie mūsų projektai visokie e-governmento, bet vat, kažkaip, nu, ne, kaip šį danešti iki vartotojų, ne, nes jie dažniausiai nuperka žiauriai brangiai, bet užmiršta, kad nu, šiaip reikėtų gal... Nu, standartiniai turbūt rinkodrai gamybo yra mažiau pinigų negu viešinime, ne? O vat valstybiniam sektoriui viskas yra atvirkščiai. Supyliau čia 117, bet nu, standartiniai, jeigu ten, nežinau, paretas 80-20, tai teoriškai turėtų būti maždaug biudžete apie 500 milijonų viešinimui. Nu, taip, jeigu žiūrint tą normalią rinkodaros proporciją. Čia visgi yra apsivertę, ten jeigu bus kokie 10 milijonų viešinimui ir dar bus kokie vat, 7 milijonų ar 5 mobilo daliai, bus labai labai faina, aš sakyčiau. Bet esmėtame, kad pradėjo judesis, juda ar tų projektų daugės tikrai taip. Tai vienas vat, iš tų darytų buvo kelių direkcijos, eismo informacija, kur tu iš tų jų skaičių, ten drėgnumas kitas, tu sakai, gal atrai, gal kažkaip jungiam traffic light'ą, jeigu ten viskas gerai žalia, jeigu kažkas atsiranda, kažkokias ikonėlės padarom ir tai truputį linksmiau pateikiam ir žiūrėk, gal vartotojai pradės naudot. Tai kai pradėjo naudot, pradėjo serveriai jų pusiai lūšti ir yra kitų problemų, ne? Nes nu, to net nesitiki, nes webe, kai tai yra, nu, nieks ten nesilanko. Jie padarė, nu, faina, savo pačiam faina pažiūrėti, ne? Paklikinu, žiūriu, okei, okay, tos statelės. O kai tu atveri visiem, kai ir visi sako, jo, aš ryte pradedu, bum, visi vienu metu, ryte pasitikrina ir bum, serverė yra. Ir tada sakai, o kaip apie user experience, apie kitus, tu šnekučiuoji tik su valstybiniam tą, ką mes, aišku, sakykim, savo pamoką išmokom, tu tada sakai, reikia ten serverius, o mes turim daryti pirkimą. Ir tada sakai, labas rytas, pusę metų. Ir mes kaip developeriai tą padarė, mums tai garbės, nu, pradeda nebekurt, nes galiausiai vartotojai sako, a, apkempa, submiti, nu, a, tai apkempo lievas apsas. Ir mes taip sakom, gera pamoka, kurią turim išmokti ir žinot kitą kartą, kaip daryti. Windows Phone. Aš galvoju, kad parodys jėgą ir kodėl mes tiesiog perbėgom per visus, su kuriais vienaip ar kitaip dirbam, kai kurie jau uždarė Lietuvoje ofisus, bet sakykime, yra žmonės, visi jie startavo arba startuos Windows Phone appsus. Metų pabaigai jų turėtų būti diskontavus jų visų ambicijas, yra visi maždaug bus tarp 150 ir 200 tūkstančių. Dabar Windows Phone markete yra nu, faktiškai parkavimo appsas, ten LRT grotuvas turbūt, nu ir gal dar 5 appsai. Ir viskas. Ne? Tai jeigu jūs norit, ne, Steve'as Jobs'as sakė, jeigu gali būti pionierius, būk. Jeigu nesupranti, kaip būt toj kategorijoje pionierius, sukurk naują kategoriją, kur tu galėsi būti pionierius. Ne? Ir tada užimk tą vietą. Tai čia aš sakyčiau, Windows Phone'as man bent jau panašėja, kad yra būtent taip. Jeigu jūs norit, aš manau, kad tai yra puiki galimybė. Nes yra du mąstymo tipai. Vieni žmonės masto, aha, ten yra daug userių, Androido pusė milijono, reikia kur tepsą. Ne? Yra vienas mąstymo būdas, kitas, sakai, ten dar nėra userių, bet aš tikiu, kad bus ir aš noriu augti su jais. Ne? Tai čia yra tikėjimo klausimas, tai yra red ocean ar blue ocean, tai jūs patys pasirenkate, ar jūs pliekėtės ten, kur yra daug, ar jūs kūrėte tą žydrą vandeniną. Tai aš esu žydrųjų vandeninų šalininkas, tai visą laiką siūlau žmonėm tenais judėti įmonėm, nes tai yra puiki galimybė išsiskirti. Lyginant kaip ten, kur pliekėsi, tada reikia taip gerai jau galvą pasukti, kaip išsiskirti ir daugiau klausimų reikia užduoti. Ir mums žiauriai faina, mes tuos lepsus atrodo praplėtėm, teritorija užimta.
Dabar pradedam formuoti komandas iš jų. Į mūsų apkempo renginį susirinko paskutinį 450 žmonių. Buvo 60 mentorių iš 12 šalių. Iš 8 idėjos 58 komandos pičino po 48 valandų. Žvelgiant į produktų kokybę, atrodo, kad yra tikrai pakankamai stiprių projektų, kurie turi potencialą. Pamokas, kurias mes išmokom pirmą, lietuviai nemoka dirbti komandomis ir reikia dar labai daug mokintis ir kooperuotis. Ir daugiau, sakykime, taip, po pirmo projekto ten įsiskiria ir ten geriau sako, aš čia, ir aš startupai kursiu, ir aš startupai kursiu. Tai ten nelabai yra to pinigų maišo, kurį dalintiks, kad reiktų ten du startupus daryti. Tai yra pirmas dalykas, antras, rizikos kapitalo pritraukime nelabai buvo žaidėjų, dabar jau jie atsirado, Praktika Capital, Startup Highway, yra Verslo Angelų fondas, Invega, Mita pradėjo kažkokius tai dalykus daryti, jie dadės visam šitam truputį ugnies procesui ir tas judės. Ir savo kokybė yra tokia, nu, Birkieras prieš praeitais metais Barcelonai laimėjo pirmą vietą, broliai ledai, pasaulyje. Problema, kad jie neturi rinkodaristo. Ko pasekoje, jie, pavyzdžiui, tuo metu, kai laimėjo, net nebuvo website'o, kur galės eiti. Registruokitės, kai startuosim, pavarysim. Praėjo metai mes dar neturim to žaidimo. Bet, jeigu tai būtų stipriai komanda ir mes buvom jiems net investuotojus, jie fradė, ta prasme, labai rimtus, bet, nu, investuotojai tai sako, aš duodu pinigus, bet noriu grąžos. Ir šito principo, jeigu neišmok žmonės, tai niekas nevyks. Bet aš tikiu, kad pirma, turbūt visi turi pabandyti patys, tada, kai nesigauna, tada išmoksta pamokas ir tada sako, dabar supratau, kad versle pagrindinis veiksmas yra koks? Koks? Ne, versle, matematinis veiksmas, koks versle pats pagrindinis? Koks? Dauginti. Neteisingai. Kitas? Koks? Dalyba. Teisingai. Versle pagrindinis veiksmas, kaip sakė amžinatilsi Bronislavas Lubys, yra dalyba. Ir jeigu jūs versle jo neišmoksite, tai kitų principų galit nedėliot matematinių veiksmų, nes jie neveiks arba jie bus trumpalaikiai. Tai bendradarbiauti ir dalintis reikia išmokti. Tai to ir linkiu. Čia sudėta tiesiog rezume.